Trys išminčiai, trys karaliai sėdo ant kupranugarių, iškeliavo dykumą toli, toli. Jiems žvaigždutė rodė kelią į Betliejų, atkeliavo sveikinti Dievo sūnų Jėzų. Atnešė jums savo tokią seną, seną pintinę, kurią paveldėjau iš savo močiutės. Jūs įsivaizduojat, kokia jis sena? Taip, o toje pintinėje yra knyga. Norit parodyti? Šita knyga yra stebuklinga. Taip, ne šiaip stebuklinga, bet ir gyva. Čia surašytas visas mūsų gyvenimas, kas buvo ir kas dar bus. Ir vieną tokią istoriją noriu šiandien jum papasakoti. Ar norėsit išgirsti? Taigi pradedam. Mergaitės viskas įsirašo. Buvo toks miestas Nazaretas. Daug namų, taip. Ir gyveno viena mergina, Marija vardu. Ji buvo labai gera, visada padėdavo mamytei. Gerą širdutę turėjo. Ir ji dar turėjo savo žadėtų. Buvo susižadėjusi su irgi vaikinu Juozapu. Ir vieną dieną naktį pas Mariją atskrido angelas. Ir sako, sveika Marija. Žinai, aš tau noriu pranešti vieną labai svarbią žinę. Tu pagimdysi Dievą, kūdikį. Ir pavadinsi Jėzumi. Mane išsigalė ir nežino, ką daryti. Bėga pas Juozapą ir sako, Juozapai, ar žinai, kad pas mane buvo angelas? Juozapas irgi nežinojo, ką ir galvoti. Ir Marija sugrįžo namo. Ėjo ilgas laikas ir buvo pats metas keliauti į kitą miestą, į Betlėjų. Keliavo ilgai, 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 ilgai. Ir buvo pats metas pagimdyti kūdikį. Bet prašė stuksena į vieną namuką, įleiskit mus. Bet niekas neatidarė durų. Nuėjo prie kito namo, įleiskit mus. Ir čia niekas neatidarė namų. Tai ten iš tūkumos pamatė Marija su Juozapu tvartą. O dvarčia gulėjo, kaip jūs galvojate, kas? Kaliukas. Sienas. Avinėlis vienas. Kitas. Ir dar. O čia kas, kaip jūs galvojate? Karvė. Taip. O čia kas? Zuikas. Irgi. Ir tiek vietos Marija ir Juozapas rado tvarte. Ir įvyko stebuklas. Gimė kūdikėlis Jėzus. Pasakykit, kai jūs esat buvot maži, ar mamytis jums niūniavo lopšinis? Taip. O gal mes ir Jėzui paniūniuosim? Net ne lopšinė, o labai gražią kalėdinę giesmę. Tyli naktis. Tyli naktis.
Иисуса сегодня. Мария! Генеральная, ты, бед, пожалейте, какие ерешки. Ты так живешь, дочек. Бед, вина, ришки швечат. Ты не съедя до кяля пас. Кур? Мария! Пас Езу, ты. Ir pirmi to žvaigždelė pamatė piminėliai ir irgi atskubėjo pasveikinti mūsų Jėzų, taip, mūsų Dievą. O dviejų, todėl, kad Jėzus gimė tvartelėje, yra tokia tradicija, kad mes ant kūčio stalo ką dedam? Šieną, taip. Ir po dviejų savaičių pamatė tą žvaigždę. Taip, teisingai, trys karaliai. Taip, tai labai didelė šventė. Ir daug sukurta eilėraštukų, daug kur parašyta. Ir aš jums vieną eilėraštuką apie tris karalius padeklamuosim. Gerai? Gyveno kadais trys karaliai, miegodavo dieną likvaliai, o naktį žiūrėjo į dangų ir mėnulį žvaigždės tyrinėjo. Ir kartą žvaigždelė nušvito, spindėjo ryškiausiai lyg ryto, šviesa jos į kelią viliojo, karaliai ilgai negalvojo. Parodyk, Baltazaras turėjo alijuką iš myros. Labai brangus alijukas, taip jau kvepia. Merkelis turi visą dėžutę lobio. Aukso, pažiūrėti. Tai čia irgi labai brangus metalas. O Kasparas turi smilkalus, taip? Ar jaučiat, kaip kvepia? Taip. Ar matot, kaip kyla dūmai aukštin? Ar matom? Taip, tai čia mūsų malda irgi kyla taip aukštyn. O bažnyčiai mes visada per tą šventę, trijų karalių, šventinam kreidą. Ir atnešiu jums, irgi buvau bažnyčių, ir atnešiu jums pašventintą kreidą. O ką mes su ją darysim? Gal kas žino? Nes parašysim trijų karalių pirmasis raidės virš durų. Taip, bet gal jau po renginio ateisiu ir auklėtas užrašys, kas norės. Taip, ir su šitu laikotarpiu, kai karaliai atėjo aplankyti kūdikėlį, baigėsi mūsų kalėdinis laikotarpis. Ir pats laikas jau nupošt eglutę, nes eglutė mūsų džiugino. Mūsų Jėzų, nes Jėzus irgi žiūrėjo į tą įglūtę, į gražius žaisliukus ir džiaugiasi kartu su mumis. Tai yra tokia irgi tradicija, kai Jėzus gimsta, tai pošėmės įglūtę. Ir kadangi jau trys karaliai atėjo, tai gal pats laikas ir karaliai mums padės nupošti įglūtę? Ar padės? Ateikit, karaliai. Į tą mūsų stebuklinga dėžutė, gal kažkas palaikysiu. Ausą čia pastatysim. Ir matomis mes padėjom. Ir po vieną žaisliuką įdėkit man į mano stebuklingą dėžutę. Imkit žaisliuką, Ну,
baigėsi mūsų tas kalėdinis laikotarpis. Mes galim kalbėti, dar pratęsti istoriją ilgai, ilgai. Bet šiandien mūsų istorija baigėsi. Taigi uždarau tą mūsų gyvą knygą, įdedu į savo dėžutę ir atidarysiu jau kitais metais. Tai koks vardas buvo mūsų karalių? Baltasaras. Ir? Kasparas. O ką mes darysim su kreide? Pašventintam. Parašysim. Taip, jų karalių pirmasis kreide. Taigi ačiū labai už pabuvimą kartu, už tradicijų puoselėjimą, nes manome, kad čia labai svarbu mūsų vaikam perduoti tą tradiciją. Dėkojame jums. Atnešė jam dovanų aukso miros smilkalų.